Treneri, nesvarbu, kad pralaimėt rungtynės buvo gražas. Ko pritruko pabaigoje patirties, jėgų ar sėkmės? Aš imčiau nuo pat pradžių, tai kad pirmus du kėlinius tikrai prie teisingesnių sprendimų tiek gynyboje, tiek polime turėjom išeiti su didesne persvara. Tikrai žaidėm gerai, jautėmės gerai, tiesiog dar komanda turi subręsti, turi priimti didesnės atsakomybės už sprendimus polime ir gynyboje turime laikytis disciplino tai, ką esam susitarę prieš rungtynės. O to tie du keliniai kaip ir jos laimėjom, bet turėjom tikrai geriau išeiti. Trečiam keliniai tikrai pajutau komandos duobę. Tokia jaučiu labiau dėl to, kad dar dieną prieš turėjom rungtynės su Lietkabeliu, kurios tikrai buvo irgi nelengvos. Ir turėjom, mes turim daug mažesnę rotaciją, dėl to šitoj vietoj jaučiau, kad žaidėjai šiek tiek pritruko jėgų, kas iš karto padaugėjo tų pačių klaidų, vadinamų, galbūt, mentaliteto, kur turėjom susitarę prieš rungtynės, ką turim daryti, bet jų vis daugėjo ir šitoj vietoj jaučiu, kad ketvirtą kelinį mes nebežaidžiam taip, kaip norėtume, tas agresyvumas ir energija buvo dingusi ir žaidžiant namie, aišku, norėjusi šiandien įkasti rytui, bet dėja. Buvo užsiminęs aš transliacijos metu dėl rotacijos, kad Panevėžy ten kokie gal 7 žmonės žaidė, maždaug taip ilgiau kiti, kai kurie iš vis neišėjo. Čia irgi buvo tokių galbūt neišnaudotų galimybių, galbūt buvo galima daugiau sužaisti. Tarkim, Jogminas nepagadino reikalą išėjęs, 100 sekundžių praleido iš tai, savo iš vis neišėjo. Čia jau yra mano sprendimai. Dėl varžovų, ar žinot, kad Demetrijus ar Jacksono nebus ir jeigu taip, kaip tai keitė jūsų strategiją? Sužinojom prieš pat rungtynės, bet ryte treniruotė žinojom, kad vienas iš legionierių nežaist. Ir tai kažkaip taip keitėsi jūsų sprendimai, ar gal nemastot, kad kiti išaus gavę šansą pasirodys? Čia visko galėjo būti, galėjo jisai padėti, galėjo ir nepadėti. Čia žaidėms, manau, kad rytas turi pakankamą rotaciją, pakankamą žaidėjų, kur todėl jie yra tenai, o ne Prienuose. Dėl to mano žaidėjai be abejo nori eiti aukštesnį lygį, jie stengiasi įrodyti. Galite kaip mokykloje pažymį parašyti šiandien savo komandai? Už kovingumą tikrai 10, už mentaliteto klaidas 5. Perspektyvos vidurkį vesim? Turbūt. Trenerius, sveikinam su antrąją pergalę. Kodėl taip sunkiai įsivažiavot ir 3 kėlinius leidot varžovam lygiai kauti su jumis? Labas vakaras. Čia ne mes jiems leidom, čia jie mums neleido žaisti taip, kaip mes norėtume. Ir visų pirma, norėčiau pagirti Sibet komandą ir trenerių štabą. Tikrai gerai treniruota komanda, gerai paruošta su tuo, ką turi, išspaudžia maksimumą. Ir manau, kad taip pat neatsitiktinai laimėjo ir prieš Lietkabelį Panevėžyje. Žaidė kietai ir šiandieną žinome, kad nieko lengvo nebus. Bet po pertraukos mums pavyko šiek tiek persigrupuoti, atrasti jėgų ir parodyti charakterį. Tikrai charakterio dėka ir su gynyba mums pavyko perlaužti rungtynę savo naudai. Varžovai daug tolimų metimų metė. Ar netrodė, kad tai buvo gan laisvėje prie tritaškio? Nes metė daugiau tritaškių nei dvitaškių. Čia kalbu apie pirmą rungtynių dalį. Galbūt. Jie labai lengvai lyzdavo į baudos aikštelę ir paskui labai protinkai nusimesdavo. Turėjome didelių problemų, reikėjo sustabdyti jų prasiveržimus visų pirma. Ir čia jau viskas prasideda nuo gynybos vienas prieš vieną. Ir čia mums reikėjo susikietinti. Ką, manau, mes ir parodėme antroje rungtynių pusėje. Žaidėte be vieno lyderio, Demetrijus ir Jacksono. Kaip atrodo komanda su juo ir vat šiandien be jo? Vat jūs ir pamatėte. Mes vertėmės be vieno iš savo pagrindinių žaidėjų ir Doviui ir Augustui nebuvo taip lengva, bet manau, kad nežiūrint į tai, kad padarė klaidų, jie vis tiek atstovėjo ir ypač Augis mums padėjo rungtynių pabaigoje su savo kibia gynyba. Būtent, vat apie Augį dabar ir norėjau paklausti, kiek jam duoda vat toks maršas, tokia situacija ir kiek jis jūsų akise vat atrodo dabar paaugęs, tokiuose momentuose, kada jūs praktiškai ten, kai buvo taškas į tašką ketvirtam kilnį, jo pasitikit, jį leidžia, jis perima kamuolį, jis numeta Radzevičius pataiko 3. Jis mums davė labai daug. Nebuvo jokių abejonių, kad aš jį žaisiu, nesvarbu, kokia bus situacija, jisai gaus savo minutes ir jisai pasinaudojo jomis tinkamai. Ir tikimės iš jo labai daug.
viskas prasideda nuo gynybos, o paskui drąsus puolimas, geri sprendimai, auga neblogas žaidėjas. Vylėmės, kad taip ir bus. Dėl klaidų dabar dar vienas žodis. 19 prienų, jūsų lygiai tiek pat. Ypač pirmoje rungtynių dalyje, atrodo, taip daugoka buvo. Sezono pradžia. Yra dar daug techninio broko, daug dar ir kitokio, turbūt taktinio broko. Bet taip pat nepamirškime, aš manau, kad Sibė gynėsi labai kibiai, neleido mums lengvai matyti aikštelę. Tikrai galiu už tai jos pagirti ir tai buvo ir jų nuopilnas, kad padarėme tik daug klaidų.